dėl atostogų. Pakankamai surezonavęs buvo dalykas. Ne pirmą kartą. Ne pirmą kartą surezonuoja mano atostogos. Nesistebiu nekiek, bet šiandien esu posėdį. Atostogų aš neatsišaukiu. Apskritai, man atrodo, kad visa šita istorija yra muilo burbulas, pučiamas vieno žmogaus, palaikomas jo kitų opozicinių frakcijų, kurios, na, matyt, nesugalvoja nieko, ką galėtų šitoje situacijoje daryti. Ir tiesą sakant, aš savo atostogomis irgi lygiai tą patį noriu padaryti. Čia yra muilo burbulas. Visi atsakymai yra pateikti. Daugiau papildomai pasakyti, tiesą sakant, nelabai yra ką. Pačiam aišku viskas? Šitoje situacijoje, ar jums viskas aišku? Taip, man yra visiškai viskas aišku. Jums nekyla klausimų, kaip informacija pasiekia, jeigu jį pasiekia? Aš turiu savo hipotezių, bet kadangi jos irgi taip pat pereina tikriausiai, na, kaip ir visos kitos hipotezės pereina į prokuratūros jau lauką, tai aš paliksiu prokuratūrai tos klausimus atsakyti, jeigu nuspręs, kad tai yra reikalinga. Bet jūs nepa... dar nepradėjo tyrimo. Iš ko jūs sužinojote apie tai, kad Kristijonas Bartoševičius palieka Seimą? Iš Radvilės. Kad... Radvilės. Penktadienį. Taip. Iš ko jūs sužinojote apie tai, kad prieš Seimo narį pradėtas iki teisminis tyrimas? Ir iš spaudos. Pirmadienį. Pirmadienį. Penktadienį, kai jūs vakarieniavote, jūs apie tai nežinojote. Ne. Ta prasme, aš nežinojau ir tikiu, kad kolegos, kurie pasakė tą patį, kad nežinojo, tai nežinojo. Ir apie tai nebuvo kalbama. Ne. Ir, tai jeigu nežinai, tai negali kalbėti. Ir jūsų žiniomis, pavyzdžiui, premjerės patarėjai Lančinskui niekas jokių pavedimų nedavė. Mano įtarimas iš tikrųjų yra, kad visos šitos operacijos organizatorius, ponas Saulius Pernelis, kuris yra nekartą didžiavisis... kaip buvo minėta, dar turbūt 2017 metais ypatingais ryšiais su teisėsaugos institucijomis. Manau, kad nėra paslaptis, kad jį supa taip pat buvę policijos pareigūnai. Man yra didelis klausimas, ar jisai pats nėra vienas iš šios visos situacijos režisierių. Pasidalinkit savo versiją. Nesidalinsiu. Jonas Bartoševičius parašė atstatynimo iš Seimo pareiškimą, būdamas Čilėj. Kaip tai įvyko? Nesidalinsiu savo versijomis. Dėl to, kad mano vertinimu, jeigu kas nors ir turėtų savo versijomis dalintis, tai yra prokuratūra. O turbūt ir jūs žinote, nebejoju, kad žinote, tiesą sakant, nustepčiau, jeigu nežinote. Apie tai, kad ir jūsų kolegos, ir kai dalis net čia netgi esančių, taip pat yra supažindinti su tam tikra informacija iš bylos ir iš kitų su bylos susijusių aplinkybių. Manyčiau, kad reiktų tos klausimus panagrinėti atidžiau. Bet kuriuo atveju tai atsitiktinumas, jūs sakot, kad... Dar sykį aš nevertinsiu niekaip tos situacijos, dėl to, kad mano vertinimu ta situacija turi būti nagrinėjama, jeigu tam yra poreikis, prokuratūros. Bet dėl skandalio jūs vertinat, o dėl Bartoševičiaus nevertinat? Aš vertinu politinį dėmenį. Bet ar nemanot, kad čia jūsų kaip bendrai partijos ir nėra problema, kad neatsistojat ir normaliai visi nepasakot? Visi ir komunikacijos ekspertai sako, tai visi... Žiūrėkit, dėl komunikacijos. Iš tikrųjų, aš nuoširdžiai esu dėkingas visiems komunikacijos patarėjams. Jų nuo šitos koalicijos ir vyriausybės darbo pradžios mes turėjom praktiškai kiekvieno atveju. Kiek ponui Dulkiui yra patarinėję komunikacijos specialistai, kad viskas, kas buvo negerai su COVID valdymu, buvo komunikacija. Vėliau trašos ir visi kiti klausimai buvo komunikacija. Situacijos yra sudėtingos. Ir mes vadovavomės, ta prasme, ypatingai ir aš, bet aš suprantu, kad lygiai taip pat ir kiti kolegos, labai ribota informacija. Labai ribota informacija. Ir buvo, yra ir kitų klausimų. Bet jūsų frakcijos, aš galėčiau atsakyti, atsistatydino iš Seimo. Ir jūs sakot, kad turit versiją, bet jie nesidalina. Dar kartą, ar jums dar kartą pakarto? Visuomenės atžvilgių, ponė Lazbė. Galiu dar kartą. Nesidalinti savo versiją apie atsistatydinimą. Nu, ta prasme, tai jūs pasidalinat savo versiją. Mano vertinimu yra visiškai neteisinga. Spėju, kad net patarta tų pačių režisierių, kurie stovi už, na, šiuo atveju už jūsų nugaros tiesiogiai. Taip. Taip, na, matyti yra iš tikrųjų tiesa, kad, na, kaip komunikacijos. Bet na, tai ad hominem, aš tikrai dalykiškai jūsų klausiu. Na, jūs paklausėt labai ad hominem apie vieną konkretų žmogų. Neturėdamas šiaip jokio, nei faktų, nieko. Tai yra pilna insinuacija. Kokių mes girdėjome per paskutinius valdys labai labai daug. Reikia suprasti, kad yra sekundė, viena sekundė. Yra rinkiminis laikotarpis. Yra partijos, kurios, na, sakykim, mažiau negu sėkmingai atrodo savo konkurentų kontekste. Na ir suprantama, kad nori bet kokia kaina turėti politinį skandalą. Bet kokia kaina.
Na, va, gali, Petras Gražulis po manęs pakomentuos. Jūs sakot, kad politinis dėmuo yra komentuoti tai, ką sako Ponas Skvernelis, bet taip pat politinis dėmuo yra ir žinojimas, kaip įvyko, jeigu įvyko informacijos nutekėjimas ir koks jūsų su tuo ryšys. Vėlgi, tai, kas yra susijęs su manim, tai, kas yra susijęs su kolegomis, su kuriais mes palaikom ryšį, aš neturiu pagrindo, nei mažiausio pagrindo, abejoti, kad tai, kas yra pasakyta, yra tiesa ir tai yra visa informacija, kurią mes turime. Noriu taip pat dar patikslinti. Informacijos nutekėjimas, kaip tai yra vadinama, jis nėra atsitikęs. Todėl, kad informacija iki teismo tyrimo medžiaga, kaip sakė prokuroras, nėra nutekėjusi. Dabar kokios yra aplinkybės, kas su kuo kalbėjosi, papildomai ir taip toliau, tas man yra nežinoma. Ponas Edmundas klausia, ar aš turiu savo hipotezių. Aš turiu hipotezių. Kad informacija nutekėjo? Na, aš turiu hipotezių, kodėl būtent taip, kaip klausimas buvo suformuluotas, kodėl taip yra atsitikę. Vėlgi, bet aš noriu pabrėžti, kad tai yra tyrimo medžiaga. Tyrimo medžiaga ir į tokius klausimus atsako paprastai prokuratūra, jeigu jinai mato tam poreikį ir reikalą. Ne politikai, kurie tokioje situacijoje užsiima tik tai vienu uždaviniu. Sumenkinti oponentą galbūt. Prieš rinkimus, siekti kokios nors pasėti abejonės, dvejonės. Ir tas yra dabar lygiai taip pat daroma. Atsakyti, paaiškinti, geriausių būdų, kokiu buvo sugebėta, jau buvo padaryta. Šiandien buvo atsakyta, na, visi įmanomi klausimai. Naujos informacijos, tiesą sakant, aš neišgirdau. Taip, kad... Bet mes išgirdome, Seimo pirmininkė sako, jog, na, jinai išgirdo iš prokurorės generalinės, jog tai nebuvo liberalų sąjūdžio narys dar prieš paviešinimą. Žiūrėkit, aš suprantu, ką... Prokurorė sako, nesakysiu. Na, tai yra klausimų, kurie neaiškus. Tai kaip iš tiesų buvo? Na, tai, ta prasme, tai jūs manęs klausot? Ne, aš tiesiog konstatuoju, kad tai nėra aišku. Tai yra klausimų, kurie taip nebuvo. Ir man tai yra paaiškinama, dėl kad žmonės įrašų savo pokalbių nedarė. Nebuvo atrodė, ta prasme, kalbėjau su kolegomis, su ta pačia Radvile. Tuo metu, kai tai vyko, ta situacija, tai jinai netrodė, tiesą sakant, na, per daug kažkokia tai išskirtinė. Niekas tos informacijos, kurią turi šiandien, tuomet neturėjo. Taip atsitinka, taip galbūt žmonės, na, pagalvojo, kad tai yra neįlinis įvykis. Bet neįlinis, na, turėjom Tadą Langaitį, turėjom kitus žmonės, kurie traukėsi iš Seimo. Tai nebuvo dramatiškas toks, koks yra dabar. Aš suprantu, kad jūsų klausimas yra, na, atsiminkit, parodykit. Ten pademonstruokit. Neturiu. Negaliu. Tuo metu nemaniau, kad tai yra svarbu. Juo labiau, sekundę, tai nėra niekaip susiję su jokiu inkriminuojimu galbūt dalyku. Niekas negali šitoje situacijoje būti inkriminuojamas. Man atrodo, kad apskritai Tėvynės sąjunga šiek tiek pasidavė naratyvui. Nežinau, aš negaliu pasakyti. Gal iš vidaus yra tokia irgi banga buvo pasiūlyta. Na, mes turėjom labai ilgą diskusiją tuomet ir prezidiume dėl atsiprašymų. Aš nebūtinai manau, kad yra faktas, kad partija yra kažkuom tai atsakinga. Taip atsitiko. Ar televizija, kurioje Kristijonas Bartoševičius dirbo, ar jinai yra atsakinga? Ta prasme, ir diskusija yra. Man atrodo, kad buvo įsitraukta į tokį savikaltės, kažkokios tai visuotinės kaltės, barstymas, taip, atsiprašėm dėl situacijos. Taip, nelinkėčiau niekam Lietuvoje politikui būti tokia situacija. Dėl to apgailestauju, dėl to atsiprašė partija. Bet toliau turi būti braukiamas brūkšnys ir pasakoma viskas, gana, atsakymai pasakyti. Jeigu yra netikslumai, tikrų būt bus. Turbūt bus. Išėjai žmogus sakys, aš prisiminiau dar vieną žodį. Aš va, tai taip pat. Ir ar jūs kažką prisiminėt naujo, kažką, ne. Pavyzdžiui, vakar arba užvakar arba prieš savaitę galėjo atrodyti nereikšminga, ne? Bet šiandien jau įgauti visai kitą prasmę. Ar kažką to, kad žinia, jūs esat kažką... Aš žinau, aš galėčiau, pavyzdžiui, atsiminti įvykius, kurie buvo, sakykime, prieš metus ar prieš pusę. Ne, nieko kito aš neatsimenu. Ar penktadienis kalbėjotės su Seimo pirmininku? Va, tą lemtingai. Nieko, aš jums dar kartą kartoju. Nekalbėjau su Seimo pirmininku. Kaip jūs susitikę tos vakarienės, aiškinote vienas kitam Bartoševičiaus pasitraukimą? Labai paprastai. Tai yra ne pirmas kartas, kai žmogus prašė, na, sakėsi, kad ketina išeiti. Apie neįlinę Seimo sesiją prašymą žinojot ar ne? Vakarienės metu? Ne visai taip. Buvo suformuluotas mintis tokia. Buvo klausimas vyriausybei,
dėl to, ar vyriausybė turėtų papildomų klausimų. Tik apie tai. Tik apie tai. Kito konteksto nebuvo. Tikrai? Tikrai nebuvo. Kas buvo toje vakarienėje? Be jūsų... Aš norėčiau dar, kad aš galiu atsakyti visus klausimus. Prašom. Mes galime turėti dar vieną tardymo sesiją, jeigu jums tai patinka. Nepatinka, bet jeigu jūs pasakytumėt pats, nereikėtų tardyti. Ne, aš galiu pasakyti laisvai, bet aš dar kartą noriu pasakyti, kad koks yra kontekstas. Lyg tai dabar kažkas yra padaręs nusikaltimą. Kažkas, kas ėjo penktadienį alaus, tiesą sakant, kalbėjosi realiai apie paprasčiausius darbinius klausimus, dabar yra tardomas dėl to, kad tai yra kas? Nusikalstama kažkokia veikla? Tuo metu atėjo prašymas išeiti į Seimą, kol vieni gėrė alų ir atėjo prašymas. Tai dėl to ir klausimas. Ne, ne tuo metu. Jau prašymas buvo. Prašymas Lietuvos laiku gautas. Nežinau, iš tos informacijos nesusipažintas. Penktadienį generalinė prokurorė prašo Seimo pirmininkės sušaukti neeilinę sesiją dėl labai labai rimtų galimų nusikaltimų. Jūs vakare gerdami alų kalbat apie Seimo sesijos galimą neeilinę sušaukimą tik tuo aspektu, kad kažkokie vyriausybės... Nėra projektai. Jokia informacija pasidalinta. Ir vėlgi, aš suprantu insinuaciją, abejonę, dvejonę. Suprantu jūsų darbą. Gerbiu jūsų darbą ir jūs labai gerbiu. Bet vis dėlto tai, ką jūs darot, iš esmės, yra na, tam tikro priešrinkiminio šou, užkurto vieno režisieriaus, su geru tokiu policininko pajautimu. Ir yra užkurtas toksai, reiškia, va dabar va, cirkelis. Tai, ta prasme, galim visi sutikti jame dalyvauti. Ta prasme, matyti yra, na, aš suprantu, ir profesinį dėmenį, bet aš noriu pabrėžti, kad man atrodo, kad ir Tėvynės sąjungos tam tikri sprendimai, prisimant ir svarstant ir leidžiantis dvejonės, jie yra neteisingi. Pasidalinkit aš norėčiau... savo įvykių versiją ir visiems bus ramu, ponė Landsbergi. Pasidalinkit, man atrodo, kad labiausiai neramu, man atrodo, yra jums. Ir aš suprantu tai. Ačiū visiems, kad sakykit. Tai sakėt, jums neramu, tai aš jūsų ramybės aš neišspręsiu. Prašau. Sakykit, partija neregėtam skandale. Ar nekitinat pats pirms atsakomybę pasitraukti? Dėl smulkesnių dalykų žmonės traukdavos, o čia, nu... Atsiprašau, pakartok klausimą, nes komentavo kolegos. Ne, dabar tokių ketinimų neturiu. Jeigu sakot, kad generalinė prokuratūra turi aiškintis galimą informacijos nutekėjimą ir tai, kad informacijos susijusios su ikiteisminiu tyrimu atskleidimas, nebūtinai yra vertintina kaip nusikaltimas, ar ne? Tai nenusikaltimas, kažkoks tai informacijos pateikimas, taip. Ar tas politikas, kuris galimai kažką pasakė apie ikiteisminį tyrimą, Bartoševičių neturėtų prisipažinti apie tai. Vėlgi, aš dar kartą pakartosiu, ką pasakė generalinė prokurorė. Jos vertinimų informacijos nutekėjimo nėra. Teigia, neturint informacijos. Nu gerai, neturi informacijos, taip. Tai vėlgi, jeigu jos informacija turim pasikeistų, jinai turi teisę tirti ir aš neturiu nemenkiausią abejonės, kad jinai tą ir padarytų, jeigu toksai poreikis būtų. Tai yra patytas prašymas, jie svarsto. Tai tada, vat, na, tai nepaprieštarauja mano... O jūs pats asmeniškai nebandėt Bartoševičių pasiskambinti? Ne, nebandžiau. Ne. O kada jūs sužinojot apie Bartoševičiaus išėjimą? Penktadienį, sakiau. Penktadienį kelintą tikslį. Neatsiminsiu. Ta prasme, nei aš atsiminsiu, nei... Ne, ta prasme, dar kartą aš kartoju, čia negali būti tardymo sesija. Dėl to, kad, ta prasme, sukurta situacija... Nes... Žiūrėkit, įsivarėm, aš suprantu, komunikacinė krizė, tikrai priimu visus patarimus, labai aš už jos dėkingas. Klausimai šiandien Seime buvo atsakyti. Taškas yra padėtas, tiek, kiek nuo manęs priklauso. Ir dabar, kadangi esam rinkiniam laikotarpyje, lauksim rinkėjų verdiktų. Kolegos, ačiū labai.